Jau beveik 2 mėnesius Kauno dramos teatro salėse repetuojamos net 3 premjeros, kuriomis teatras oficialiai atidarė savo jubiliejinį 90-mečio sezoną. Salėse tvyro vis įtemptesnė kūrybinė atmosfera, cechai ūžia vos spėdami vykdyti dailininkų nurodymus, režisieriai tampa vis mažiau kalbos, o aktoriai vis dažniau bėga į vaistines. Tokiomis štai nuotaikomis Kauno dramos teatras rengiasi jubiliejiniam savo sezonui. Į spektaklį Antigonė Sibire kviečia vieną žymiausių režisierių Kauno dramos teatro istorijoje – Jonas Jurašas. Rezistencinė dvasia, kurią palaiko niekomet pasaulyje neišnykstantis, vienoje ar kitoje šalyje naujai užgimstantis diktatūriniai režimai, iki šiol gyvi ir Jono Jurašo sieloje. Praėjo 70 metų nuo pirmųjų sovietinių trėmimų ir 20 metų nuo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo, režisierius kūrybinio objektu tapo rezistencinė savimonė, tautos atmintis ir šiuolaikiškos patriotizmo apraiškos. 1972 metais Jono Jurašui buvo uždrausta statyti dramą Antigonė, kuri tuomet žadino sąsają su nepalaidotais miško broliais, o dabar tapo naujo draminio kūrinio pagrindu. Dabartinėje Lietuvoje ekspedicija Misija Sibiras ir jos dalyvių dienorašiai tapo savotiškų tiltų, perkeliančių Antigonės mitą į šiandieną. Šviesu, Antigonė, sesutė, mes visi čia. Ir Haimanas, ir auklė, ir aš, ir tavasis šuo. Mes gyvi, mes tave mylim, tu mums reikalinga, Antigonė. Polineikas yra miręs. Jis niekada tavęs nemylėjo. Tai jis visą laiką buvo svetimas mums, jis buvo blogas brodis, Antigonė. Aš tavęs prašau, aš tavęs maldauju, pamirški taip, kad jis buvo pamiršęs mus, aš tavęs prašau. Pradėsi stengti visą laiką daryti to, kas virš tavo jėgų, Antigonė, aš tavęs... Tu manai, kad tau viskas nėra taip, bet tu esi silpna ir tegu. Ir tegu jūs sielą, liekam ir neklaidžiu, nes tokia ištiriu, Antigonė, aš tavęs... Aš tas maldau, neik šį vakarą ten, aš tas maldau, jį pasilik su mumis, aš tas maldau, jį pasilik. Šį rytą, kai mane sutikai, aš jau grįžau iš ten, Vilnių. Muzikos spektaklį sukūrė kompozitorius Giedrius Kuprevičius. 1968 metais savo kaip teatro kompozitoriaus karjerą pradės būtent Jono Jurašo režisuotoje Mamutų medžioklėje. Spektaklio scenografiją ir kostiumus kūrė Adomo Jacovskio mokinis Agnė Kupšytė ir Laurina Liepaitė. Antigonės vaidmenį pakviesta aktorė Eglė Mikulionytė. Šį sezoną tapusi Kauno dramos teatro grupės nare. Spektaklyje taip pat vaidina Liubomiras Laucevičius, Mindaugas Jankauskas, Jūratė Onaitytė, Regina Varnaitė, Milė Šablauskaitė, Gintaras Adomaitis, Egidijus Stancikas, Tomas Elbredis, Indrė Patkauskaitė, Neringa Nekrašiūtė, Arūnas Stanionis, Saulius Čiučelis, Mikalojus Urbanas ir Eugenija Bendoriūtė. Gerai, sėsk. Bet jūs nepaleiskite jos. Gyveno mažas, mažas karališkam dvarne, nešiojo baltą rožę, įsmeigęs ant lapę. Ta rožė reiškė meilę, nebylę kaip mirtis. Žinojo, žinojo, žinojo mažas, mažas, kad visi tokia mirtis. Gerai, kas čia dedasi? Mes iš sargybos vadėm. Paleiskite tą mergaitę. Sutėvės. Tas saugo lavoną. Iškvedėm pamainą vadę. Juk aš tau liepiau grįžti atgal. Aš tau liepiau niekam nieko nesakyti. Mes niekam nesakėm vadė, bet kai sulaikėme štai šitą, tai pagalvojom, kad reikia visiems trims ateiti. Šį kartą nebetraukėme būtų. Pukagalviai!